Taigi šią savaitę užribio rubrikoje Kauno Žalgirio Arvydo Sabonio mokyklos komandos kapitonas Gediminas Žylė. Sveikas gyvas. Sveiki, sveiki visi Žalgirio radio klausytojai. Gediminai, tau teko žaisti tiek antroje, tiek ir aukščiausioje Lietuvos krepšinio lygoje. Šiuo atveju dabar žaidi Žalgirio dublerių komandoje nacionalinėje krepšinio lygoje. Koks pagrindinis skirtumas tarp šių lygų, antrosios ir pirmosios? Gal kažkiek skiriasi lygis, bet sustiprėjusi NKL lyga šiais metais ir sportuojam. Turbūt yra problemų su lankomumu, populiarumu, ar tik taip atrodo iš šalies? Praeitais metais iš komandos sakydavo, kad būdavo blogiau, dabar tai ateina žiūrovų ir Žalgirio fanai ateina palaikyti, nepamiršta mūsų. Žodžiu, nepamiršta ir jaunųjų žalgiriečių, ar ne? Ar svarus fanų indėlis į pergalės namuose, ar užveda? Svarus, taip pat jau nemažai dar susirenka, palaiko, šūkauja. Koks vaidmuo tau, na kaip labiausiai patyrusiam dublerių krepšininkui, yra numatytas komandoje, kurį skiria treneriai, galbūt netgi ir moralinis kažkoks vaidmuo atskiras? Gal kaip lyderio, sakyčiau, kapitono vis tiek išrinko, tai prižiūriu jaunimą. Žalgirio dublerių nemaža dalis yra nepilnamečiai. Ar klauso tavo patarimų žalgiriečiai, ar išskirtinį autoritetą jauti kokį nors? Kažkiek jaučiasi, kad seniausias komandoje. Ar klauso, ar sako, ai, neaiškink gedai, ką čia visi viską žinom? Būna visokių variantų, bet dažniausiai paklauso. Ką darai, kai neklauso? Griušiai galva? Ne, smurto nenaudojam. Šiaip tik tai grįžiau pasakau. Koks tiesioginio tavo oponento aikštelėje elgesys labiausiai erzina? Koks nors ten, nežinau, žodinis ar dar kažkas? Gal ir žodiniai ir palaiko už rankų, kai teisėjai nemato. Daugiausiai žodiniai. Kai suerzina, kaip tu elgiesi aikštelėje? Ar sukontroliuoji save, ar duodi snukį? Stengiasi kontroliuoti, bet būna visokių variantų. Ar esi gavęs techninių pražangų už tai, kad, sakykim, pastumiai arba ten pasiuntė velniop teisėją ar krepšininką? Taip, esu gavęs ir dubleriuose baudžiam už techninę pražangą. Fondą komandos dedame po 100 litų. Tai aš ir Vytenis Žiauskas. 100 litų? Taip, po 100 litų. Rėmėjai, kariniausias irgi praeitas varžybas gavo. Ir po sezono darysim kažką su tais pinigais. Dar nesugalvojot ką? Dar nesugalvojom, ja. O jeigu treneris gauna pražangą, jis irgi deda 100 litų techninę pražangą? Jo, taip pat. Ir rūbinė yra sudėtas lapas, kur užrašyta mūsų rėmėjai. Tai kol kas tik 3 pavardės. Kas jau daugiausiai sumokėjo į tą fondą iš krepšininkų? Mes su Čižausku po vieną. Tai ką padarėjai, kad reikėjo sumokėti? Teisėjai negražių žodžių pasakiau. Tai tu gali sakyti, mes užpipinsim. Ne, reikia. Kalbant apie tas nuobaudos, ar dar yra kažkokių nuobaudų, na, dar atskirų kažkokių dalykų? Jei, pavyzdžiui, pavėluoji treniruotės, ten į minutę 20 atsispaudimų, o jeigu iš viso neatėjai, ten kažkas atsitiko ar dar ką, visiems turi picų statyti, visi valgom po varžybų, picas. Kokia kvailiausia priežastis pasiteisinimas, dėl ko buvo neateita į treniruotę, kurią tau teko girdėti? Gal pramiegojimas. Ir tai dažnai būna? Ne dažnai, bet būna. Ar pačiam yra tekę pavėluoti treniruotę? Yra tekę. Dariau atsispaudimus 84 minutės pagalau. Tai galėjai paskui treniruotis dar? Jo, galėjau, aišku. Tai nesuveikė kas, žadintuvas? Jo, nesuveikė. O buvo rekordas, jo gėlas 700 atsispaudimų. Tai kiek laiko vėlavo? 1,5 valandos. Kaip jautėsi jo gėlą po 700 atsispaudimų? Per kelias dienas padarė. Prieš maždaug porą savaičių šventėjai savo gimtadienį. Kaip pasveikino komandos draugai ir kaip pats atšventėjai? Komanda simboliškai pasveikino, paspaudė ranką ir po to susirinkome pas mane vakare savaitgalį. Nu ir kaip? Ir viskas gerai, ir simboliškai paminėjome viską. Kodėl pasirinkai būtent krepšinį, o ne, sakykim, tinklinį arba kriketą? Gal labiausiai patiko šis sportas. Nuo mažens žiūrėdavau Žalgirio varžybas, dar pamenu, kai 99 metais grįžo ją su Eurolygos auksu, tai ir užkabino, pradėjau sportuoti. Ūgis gal dar išsiskyrė. Tai netoks jau ir mažas buvo, apie 11 metų to buvo tada, ar ne? Jo, jau buvo 11 metų sportu. Ar progresavai greitai krepšinio aikštelėje, ar nelabai, kaip treneriai vertino tavo, kaip žaidėjo galimybės ateityje ir dabar kaip vertina? Gal greitai sakyčiau, nes kieme žaisdavau mažas, o į sporto mokyklą tik pradėjau nuo 10 klasės eiti. Po profesionalaus, tai nuo 18 metų gal pradėjau NKL žaisti. Kokiose kraupiausiose muštynėse tau yra tekę dalyvauti ir kaip jos baigėsi? Susikalė juodai ir ar viskas tvarkoja? Gal neteko dalyvauti. Bijo gal užkabinti didelis visą. Gatvėje eini turbūt naktį ir jauti, kad žmonės traukiasi nuo 2 metrų 8 cm ūgio bokšto. Kaune nesitraukė niekas. Kaune nesitraukė? Kaune nesitraukė niekas. O kur traukiasi? Nežinau, gal bijo kitur, gal Klaipėdai, mano mieste. Ar gera atmosfera dublerių komandoje? Kas didžiausias bajeristas, kas toks santūresnis arba santūriausias?
Gal visi po biškį bajeristai, o šiaip gal didžiausias gal Rutkauskas būtų, Marius Rutkauskas. Ar būna, kad susipykstat, kad nekalbat aikštelėje arba už jos ribų ten kokią savaitę laiko? Tai būna ir sustumdom per treniruotės, bet po to porą treniruočių ir vėl viskas gerai, visi bendrauja. Čia dar turbūt tas jaunas ir karštas kraujas, ar neveikia šitoj vietoj? Jo, taip pat. Ar teko nors vieną savo jauną į komandos narį nutverti už namo kampo traukiant cigaretę? Ne, taip pat neteko, ne. Ar yra, sakykim, trenerių kokie nors, na, pagrasimai, kad jeigu bus tokių dalykų, bus griežtai baudžiama ar dar kažkas? Ne, apie tai niekas nekalbėjo, turbūt visi supranta, kad to daryti negalima, sportuojam. Kaip skiriasi komandos emocinis nusiteikimas, kuomet yra brandų žaidėjai toje komandoje, ar ne? Ir tada, kada yra, sakykim, nepilnamečiai, kaip dauguma yra Žalgirio dublerių, arba bent jau labai jauni žaidėjai, ar trapesnis psichologinis pasiruošimas? Gal jaunimo trapesnis, patyrę žaidėjai. Pavyzdžiui, rungtynių galą geriau sužaidžia. Mums buvo irgi ne kartą per varžybas, kur galą praloždama ir pralaimėdama visas varžybas veda. Kokios to priežastys? Jaunatviškas noras viską padaryti labai greitai ir užtikrintai? Gal taip, nes kiekvienas bando ištraukti, kiekvienas gale po vieną žaidžia, kiekvienas bando ištraukti varžybas, tai po klaidą ir viskas. Įvertink vienų iš perspektyviausių Pabaltijos šalių įžaidėjų galimybes ir perspektyvas. Kalbu apie Latvijos didelę ateities, galbūt žvaigždę Kasparą Vecvagarą, ir Lietuvos, ko gero, rinktinės vieną iš ateities narių Vytenį Čižauską. Ką apie juos galvoji ir kokios perspektyvos, na, vizualiai? Abu turi talentą gerai sudėti. Čižauskas ne pagal metus sudėtas, stiprus. Jeigu gerai dirbs, tai pasieks tikrai aukštą lygį, kaip ir Vecvagaras. Kokios stipriosios ir silpnosios jų savybės šiuo metu? Na, abu dar yra labai jauni, Vecvagaras šiek tiek jaunesnis. Gal Vecvagaro stipresnės savybės šuolis, metimas iš 3 taškų zonos, o Čižausko stipriosios jėga, prasiveržimai ir metimą patobulinęs šiais metais. Na, o jeigu atsitiktų taip, kas čia žino, gal po 10 metų Latvija ir Lietuva žais būtent Kasparas Vecvagaras prieš Vytenį Čižauską. Kuris kurį šiuo atveju? Nu, manau, Čižauskas kol kas. Esi, na, kaip ir minėjome, patyręs krepšininkas, ar negalvoji jau, kad, sakykime, bus galbūt kitais metais metas praverti dar aukštesnio krepšinio lygio duris? Tu prasme, aukštesnio LKL? LKL arba galbūt netgi jau ir Europos taurė. Ar kas čia žino, gal po metų kitų ir dar kelių Eurolygą? LKL žaidžiau porą metų, dabar atsiuntė pasistažuoti į NKL. Su programos sudarytos treniruoklių salėje, su treneriu individualiai dirbam, tai po biškį, po truputį judėsim link aukščiausio lygio. Ar buvo vasarą pasiūlymų iš aukštesnio lygio komandų? Turiu kontraktą su Žalgiriu, tai kiek girdėjau, norėjo porą klubų pasiskolinti, bet neišleido, nes buvo programos sudarytos mums parduoti. Čepukaičiui, man Čižauskas jūs paliko dubleris. Čepukaitis išėjo, tai dabar tavo jau kaip ir vaidmo komandoje turėtų būti svarbesnis dar negu jis buvo. Jo, dabar didesnis, daugiau gaunu kamuolių, krepšį daugiau metų. Kol čia Čepukaitis būdavo, taip nepasidalindavom daug. Kalbėjom dabar apie tai, kad jeigu dubleriai nusižengia, tai yra gauna techninę pražangą, jie turi sumokėti 100 litų į komandos fondą, ar ne? O ar yra atvirkštinis variantas, šiuo atveju kalbu apie tai, kad jeigu kažką gero padaro, tada jau yra kažkoks pliusas, bonusas? Ne, gal tokių nėra dar susitarę, gal ateityje įvesim. Koks maistas tau, kaip komandos kapitonui, labiausiai patinka? Gal sportininkų maistai visi. Anabolikai? ne, ta prasme, ne vitaminai, o ten makaronai, ryžiai, vištiena. Tu kaip ir tie žalgiriečiai, su kuriais mums teko kalbėti, laikaisi griežtai to krepšininko maisto raciono, ar ne? Nevalgai jokių bereikalingų picų ir taip toliau. Kartais nusižengiu, bet stengiuosi valgyti sportišką maistą. Turbūt nedaug žalgiriečių, kalbu apie dublerius, vairuoja automobilius, nes paprasčiausiai teisių dar turbūt ne visi gali turėti pagal įstatymus. Kiek krepšininkų jau turi mašinikės? Aš turiu, Čižauskas turi ir viskas, man atrodo. Kieno geriausia? Žinau, gal Čižauską naujesnė. Ką vairuoja Čižą? Audi. Žiūriu, visi žalgiriečiai audinės. Kaip ir aš Audi dar. Kas čia yra? Dabar jūs gal susitarę su vyresnėliais, kad reikia būtent Audi? Nežinau, girdėjau irgi Žalgirio komandai visi Audi sako čia. Gal sutapimas toks tiesiog. Su kuriuo žalgiriečiu, jaunuoju žalgiriečiu arba galbūt netgi ir pagrindinės Žalgirio komandos krepšininkų geriausiai sutari? Gal su visais normaliai, mes įskiriam grupėm, visi normaliai bendraujam. O ar dubleriai su vyresnėliais bendrauja? Nu, tik toks bendravimas, susitinki, pasisveikini, kaip sekasi, kaip tas ir jis. Ar yra tekę žaisti prieš pagrindinę Žalgirio komandą, na galbūt treniruočių metu? Na, man yra tekę vasarą, kai buvau su Žalgirio stovykloje Palangoje, ten
visą mėnesį sportavimą, rūpiučio mėnesį, šiaip tai ne. Na ir pabaigai, pasilikome patį smagiausią klausimą, kuris visada yra užduodamas visiems žalgiriečiams arba jauniesiems žalgiriečiams šiuo atveju. Tai koks muzikinis stilius yra mėgiamiausias tau ir kūrinys, kurį turėtume išgirsti iš kart po šio pokalbio? Gal neįskiriu muzikinio stiliaus, būna ir senesnių dainų paklausau, ir repo, ir R&B, house'o ten. O kalbant apie tą kūrinuką, kuris na, dažniausiai skamba tavo automobilyje, audinėje arba MP3 grotuve. Find Young Cannibals, She Drives Me Crazy. Sveiki Žalgirio radijo klausytojai, aš Žalgirio dublerių komandos kapitonas Gediminas Žylė. Palaikykite jaunuosius žalgiriečius nacionalinėje krepšinio lygoje.